tie praktiniai taikymai iš tikrųjų to didžiausiai duoda, nežinau, patirties, įgyjai žinių ir ne tik kad teorija sausa, va, aš nemėgstu sausos teorijos. Tai va čia nesausa teorija. Čia va tas stipru ir tas tiesiog verčia keistis. Man tai labai svarbu emocija. Tai va jūsų užsiėmimuose, jūsų mokymuose ar konferencijose, ar kaip pavadint, labai svarbus yra tas jausmas, gera emocija. Ir antra, kaip Julius sako, jo, tas praktika ir bandymas su esamais savo darbiniais kažkokiais reikalais integruotis ir tas žinias gaudyti per savo darbinę iš darbinės patirties. O šį kartą aš pirmą kartą pas jūs dalyvauju, kada yra ir kitos kompanijos, tai labai smagu išgirsti, kaip kiti gyvena ir galbūt čia egoistiškai, bet smagu, kad ir pas kitus yra panašus dalykai ir nesi tu toks visiškai vienas, kad čia kažką darai kitaip, nu blogai tas kitaip. Nes žodžiu, kad esi ta pati sistemos dalis, kaip čia gyvenime. Visi panašus. Visi panašus.